Kauno Žalgirio vyriausiasis treneris Šarūnas Jasikevičius ir jūsų komentaras apie rungtynes. Nu ką, labas vakaras, malonu, aišku, išlošti tokias rungtynes. Sveikinam fanus ir visus su pergale. Rungtynės daugiau mažiau tokios, kaip ir tikėjomės. Vis dėlto reikia iš naujo pajusti šitą atmosferą ir naujiem žaidėjom prie jos prisitaikyti. Šiai dienai, aišku, abi komandos yra labai toli nuo savo geriausio veido ir manau, jos neužilgo turbūt tą pasieks. Ir, kaip sakysim, nu, daug, kaip sakant, apie šitas rungtynes pasakyti daugiau negaliu. Aišku, yra smagus taškas ir einam toliau. Prašau, klausim. Lemiamas tas lūžis įvyko, kuomet buvo Sporto Žalgirio 22-0, paskutiniam kėliniui, ką galbūt pavyko pakeisti prieš jį? Klaidų pavyko nedaryti, kvailų. Tikrai, vėlgi sakau, tiem žaidėjom dar reikia šitą viską praeiti, čia yra normalu. Jeigu mes trečiam kėliniui sugebam prasileisti 21 tašką ir mes neįeinam į vėl tą patį bonusą, apie kurį jūs turbūt girdėjote jau ne kartą, tai kad nu, pasirodo, kad mes nesuprantam dar kai kurių detalių. Tos detalės kainuoja ir, žinote, tikrai aš kažko naujo jums nepasakysiu. Ir reikia suprasti, kur mes rizikuojam, ką darom. Iki to momento reikia pripažinti, kad rytas absoliučiai baudė kiekvieną mūsų klaidą. Tikrai tiek, kur tik mes gramelį nesuspėdavom, būdavo tritaškis ir aš galvoju, kad Cylis užaidė fantastiškas rungtynės ir tas pas Bendžius surado ten tą tritaškį ir tikrai labai daug paniko sukėlė mūsų gynyboje ir galbūt nesupratom, kur rizikuojam, bet sakau, labai daug aš išvadų iš šitų pirmų rungtynių nedaryčiau, abi komandos toli nuo geriausio savo veido. Reikia įvesti mūsų žaidėjus, jiem reikia įvesti savo, jiem trūksta žaidėjų, taip kad vėl pabrėžiu taškas ir viso gero. Jums tai buvo paskutinioji repeticija prieš Eurolygą, kiek dėl to yra neramu, dėl to, kad būtų ko dar trūksta žaidėjų? Visą laiką lygiai tas pats, aš nežinau, aš čia neturiu to labai didelio patyrimo, bet labai panašiai visą laiką. Manau, kad yra momentų, kurie tikrai yra labai geri ir aišku, super, kad turim charakterį ištraukti tokias rungtynės, bet jeigu tau detalės kainuoja aibę taškų, tai geresni varžovai nubaus tave iš viso ir tą reikia gerinti ir tikrai vėl, kaip ir kiekvienais metais pabrėžiu, kad surinkom puikius vyrus, dar prie tų, kurie yra komandoj prisidėjo irgi puikus vyrai, jie labai stengiasi, jie labai nori, bet kad ateitų automatizmai, kad ateitų visa šita situacija, reikia gerokai laiko ir reikia praeiti ir blogus, ir gerus dalykus, bet šiandien parodėm charakterį. Rungtynių gale matėme epizodą, kai Votrosas puolime skėstelėjo rankom. Pats tuo metu atrodo, kad išbėgsite aikštelį ir kažką padaryti. Nežinau, jeigu tik tai mūsų komanda įvedė, įžaidėjai mūsų įvedė komandą į sistemas ir visi žinojom, ką mes darom, mes atrodėm gana gerai aikšteliai. Jeigu tik mes neįvedėm ir aikšteliai buvo blogas įsidėstimas ar kažkas nesuprato, ką mes darom, tai iš karto mes ne tik, kad nepataikėm, bet ir gavom ir taškų greitam polime. Tai čia ir yra disciplina, čia ir yra žaidėjų sugebėjimas valdyti komandą, o tas daugiausia krenta ant mano ir ant žaidėjų pečių. Taip kad, vėlgi sakau, galbūt net kažkiek tai logiška yra šitam sezono metui. Kiek laiko prireiks Leo Vestermanui, kad įgautų tokią formą? Aš galvoju, dar prireiks, žinote, mes kaip pasirašėm, žinojom, ką pasirašom, tikrai jisai yra iš tų, kuris supranta sistemą, jam sistemą jisai jau yra perpratęs ją labai senai. Bet vis dėlto yra nežaidęs. Su kiekvieną dieną dar labiau esu įstikinęs, kad tai būtent toks žaidėjas, kokio mums reikėjo, nes Neitas tikrai nelabai turi daug problemų ir taškų įmesti ir ardyti ir būtent mums tokio reikia kaip Leo. Taip kad reikia laukti. Jo darbštumas tikrai yra aukščiausio lygio ir žinote, reikia laukti. Šitie žmonės kažkada ateiti.
Sakėte, kad komanda parodė charakterį, ar labiausiai kalbate apie Marių Grigonį? Ne, apie visus kalbų, bet Marius yra tikrai žaidėjas su charakteriu. Mes jau tą žinom nuo visų senų laikų ir tikrai yra tikras žalgirietis, jau, kaip aš sakiau, jisai jaučia atvasę. Ir sakau, galbūt jum užkliūna, kad jie ar tai procentai kažkokie tai blogi ar mažai taškų meta, bet ne tame esmė. Iš jo, iš Tomo šiandien jautėsi nuo pat pirmų minučių didžiulis juodas darbas, kuris galbūt atsipirko per paskutinės 5 minutės. Nes viską, ką tu įdėti pradžioj, galų gale, galbūt žaidėjai, kai kurie varžovų pavargsta, galbūt yra jie nuvarginti, arba visą tai reikia priimti kaip žaidybinio plano dalį. Ir sakau, mes stengsimės kuo toliau visi eiti į tą vieną tikslą. Antrajame kelyje atrodo labai nepatenkintas keliais teisėjų sprendimais. Turite jums kaip priekaištų? Dabar visi turi priekaištų, nes nieko nekainuoja. Tai aš susilaikysiu. Vyriausiasis ryto treneris Dainius Adomaitis, taigi jūsų komentaras apie rungtynes. Labas vakaras. Krepšinis labai paprastas žaidimas yra. Kaip sakoma, krepšinis yra žaidimas, sprendimų žaidimas. Mūsų sprendimai iki atimant pradžią kelias minutės, iki ketvirto ketvirčio buvo neblogai. Tiek gynyboje, tiek polime turėjau mainį, o ketvirtam ketvirtyje kažkuriuo momentu paėmėm ir sugriuom paprasčiausiai. Polime tos 8-9 klaidos, kurias padarėm, jie pavertė greitais taškais, lengvais taškais, dėl kurių neturėjau dirbti polime, paprasčiausiai. 12 taškų lengvų. Ir gynyboje, ten, kur turėjom rizikuoti, truputį pametėm galvą plane vykdydami. Ir jie iš karto mus nubaudė, nesugebėdami padaryti baudą, vėl taip galime čia daug pasiteisinimų ieškoti, bet į tokias situacijas papulsim būdami sezono metu, žaisdami gal svarbiausias rungtynės, būsim ir pavargę, gal netgi ir labiau pavargę, bet turim išmokti tokiais momentais priiminėti gerus sprendimus. Kažko klausimų? Jūsų rotacija trumpa buvo ir dar jinai sumažėjo, kai Normantas gavo traumą. Kiek tai vėlgi turėjo įtakos pačioj pabaigoj rungtynėj? Patys suprantat, kad tai daug, bet čia, manau, nereikia mums ieškoti pasiteisinimų nuovargyje ar kažkur. Tai neieškom pasiteisinimų tokiuose dalykuose. Sprendimai yra, mes turim, privalome išmokti priiminėti sprendimus, kai ir esame pavargę. Taip, rotacija siaura, tai toliau ją gerinsim, bus geriau. Gaus mažiau minučių žaisti žaidėjai, kurie žaidė per daug. Kalbant apie rotaciją, kokia yra Kramerio trauma ir kuriam laikui jis yra išvykęs? Kaip oficiali informacija ir buvo. Realiai labai daug priklauso nuo to viso gyjimo, kaip vyks. 2-3 savaitės turėtų sugrįžti tą prognozę. Apie Normantą kažkas su laišku dar pranksti? Nieko neaišku. Eisim rytoj bažnyčią. Visą komandą. Arba Zartas. Apie premjero traumą, tai reiškia, kad jūs labiau dabar ieškosite iš žaidėjo naudą? Šitoj situacijoje, kaip sakau, kai atsitinka kažkas, tai vis keičiam truputį tą nuomonę, galvodami apie kažką, kas yra geriausiai komandai, ko mums trūksta. Tai mes tikimės, kad Krisas grįš kuo greičiau ir šitoj pozicijoje mes neturėsim problemų, taip kad, nu, daugiau ieškome tokį antros, trečios kombinį žaidėją šiuo metu. Žiūrim, aišku, žiūrim ir paprasčiausiai pirmos, antros pozicijos rinkoje žaidėjų, tokio, kokio norim tipo, tokio žaidėjų, kuris darytų skirtumą, nėra. Taip kad arba reikia laukti dar 3-4 savaitės, ko mes negalim savo leisti, kad nu, dabar tikrai aktyviai ieškom, dabar turim priimti tą sprendimą. Šiandieną Girdžiūnas strigo ir tai rodo plius minus 21 jo. Kas ten nepavyko šiandieną?
paprasčiausiai būna tokių rungtynių, manau, taip, kad čia daug kas nepavyko sprendimai. Paprasčiausiai, kaip sakau, yra situacijos, kur mes nesugebėjome, tai taip Žalgiris ginasi agresyviai. Jie ginasi agresyviai, gal aš galiu nesutikti kai kuriuose situacijose, kad teisėjai turėjo išvelgti ir pražangas ir taip toliau, bet ne apie tai. Mes nesugebėjom su kamuoliu mūsų ballhenderiai ateiti į tas vietas, kur reikia net pačią pradinę, kad pradėti derinti. Mūsų buvo pozicijos blogo. Tai čia kaip sakau, pagrindinis dalykas. Kiek nudžiugino tas įdėjimas iš telas ir vidžio? Kiekvieno žaidėjo, ypač jauno žaidėjo, geras pasirodymas visada džiugina, tiek ir Normanto pasirodymas pirmoje pusėje, kur kalbėjom, kad tu būsi rotacijoje ir žaisi nemažai minučių. Jis buvo pasiruošęs ir tikrai žaidė gerai, darė viską tą, ką reikia. Išėjęs Deividas, tai pataikė savo metimus, metį be jokios abejonės, tai gerai, svarbiausia, kad sugrįžtų į tą rotaciją ir negautų kažkokių tokių kvailų traumų. Ar bus efektų? O nežinau, dar kokia situacija su Margeriu? Kaip atsakiau prieš tai, ne. Ačiū, treneriu.